Sveiki, jūsų dėmesio informacinė laida mūsų savaitė. Ir šiandieną trumpai apžvelgsime, kasgi įdomaus, aktualaus įvyko per šią savaitę mūsų rajone. Ir dabar trumpai apie siužetus, kokius mes jums paruošėme. Mūsų televizija ir internetinis portalas Mano Raseiniai šiemet organizuoja Raseinių krašto žmogaus 2012 rinkimus. Iki Seimo rinkimų liko vos 30 dienų. Raseinių technologijos ir verslo mokykla tęsia studentų priėmimą. Aktyviems žmonėms nėra laiko senti. Raseinių krašto televizija kartu su nauju informaciniu mūsų krašto internetiniu portalu Mano Raseiniai organizuoja Raseinių krašto žmogaus 2012 rinkimus. Raseinių kraštas yra išauginęs ne vieną garsų poetą, rašytoją, muzikantą ar mokslo žmogų. Mes turime gausų būrį žmonių, kuriems suteiktas garbės piliečio vardas. Tai žmonės įnešė didelį indėlį į rajono kultūros, mokslo, švietimo veiklą, taip garsindami Raseinių krašto vardą visoje šalyje. Šiais metais Raseinių krašto televizija ir interneto puslapis mano raseiniai.lt nusprendė skirti dar vieną nominaciją. Raseinių krašto žmogus 2012. Nusipelnusiems mūsų miesto ir rajono žmonėms. Tikimasi, kad tokie rinkimai taps šaune kasmetinė tradicija ir proga turėti dar vieną savo miesto šventę su garbingiausiais rajono piliečiais. Raginame aktyviai siūlyti savo kandidatus į šį garbingą titulą, o visus nebejingus savo kraštui kviečiame balsuoti už labiausiai patinkančius siūlomus asmenis, kuriuos išvysite mūsų televizijos eteryje, o balsuoti galėsite internete adresu www.manoraseiniai.lt. Iki Seimo rinkimų liko vos 30 dienų. Šį pirmadienį buvo paskutinė diena, kada vyriausia rinkimų komisija dar priminėjo norinčių dalyvauti prašymus. Tik mūsų krašte norinčių ne tai, kad padaugėjo, jų sumažėjo. Jau pirmadienio rytą Respublikinė spauda išplatino pranešimą, kad mūsų krašto meras Remigijus Ačas vyriausios rinkiminės komisijos paprašė išbraukti jį iš vienmandatininkų sąrašo. Taigi iš 10 vienmandatėje savo jėgas bandysiančių kandidatų liko 9. 5 kandidatai savo kandidatūras iškėlė savarankiškai, tai Darius Ulickas, Edmundas Jonyla, Petras Viešbavičius, Žilvinas Leleiva ir Vida Ačienė. Partijas atstovaus Andrius Kasparavičius, Modestas Klikna ir Jonas Mažintas. Pirmadienį išplatintame pranešime teigiama, kad Remigijus Ačas nutarė rinkimuose dalyvauti tik su partija ir nebekonkuruoti vienmandatėje apygardoje su žmona Vida Ačienė. Norėčiau priminti rajono gyventojams, kad aš kaip kandidatas buvau iškeltas nuo partijos tvarkos ir teisingumo. Ir kada koalicija Rasai apsisprendė kelti savo kandidatūrą, ir šiuo atveju Vida Ačienė, manyčiau, kad mums koalicijoje tikrai būtų netikslinga, kad mes dvi jėgos turėtumėm atskirus kandidatus ir taip įskaidytumėm savo balsus. Mums tikrai reikia sekančiuose Seimo rinkimuose turėti nuo koalicijos Seimo narį ir manau, kad jeigu mes tikrai kandidatutumėm su Vida Ačienė, didelė tikimybė, galbūt, kad ir vienas, ir antras galėtumėm likti už borto, ir tada laimėtų trečiosios jėgos. Mums be galo yra svarbu turėti savo Seimo narį. O dabar, sakykite, partijos sąrašuose lyderiui pasitraukus Paksui, jūs esate ketvirtas. Ir tai yra didelė tikimybė, kad jūs pateksite į Seimą. Ir tai kaip bus su mūsų kraštu, kaip bus su rajono mero vieta? Be galo yra svarbu vienmandatė apygarda, nes mes žinome, jeigu vienmandatininkas pasitraukia, tada reikalingi yra kiti Seimo rinkimai. Aš, jeigu kandidatuosiu sąraše, man bus palikta laiko, jeigu bus taip atsitiks, kad aš būsiu išrinktas, bus palikta laiko apsispręsti. Manyčiau, kad įvertinęs visas aplinkybės ir padarysiu sprendimą. Raseinių technologijos ir verslo mokyklą turinčią gimnazijos statusą pernai lankė beveik 400 mokinių. Šiemet šis skaičius dar padidėjo. Šiandien šios gimnazijos klasėse jau 425 mokiniai. Prieš porą metų gimnazijos statusą apsigynusi mokykla nevengia diegti naujovių. Šiais metais mūsų mokykloje startavo nauja profesinio mokymo programa apskaitininkas kasininkas. Ir būtent nuo šių mokslo metų priimta į šią specialybę iš po vidurinio mokymo 34 mokinukai. Tai yra dalinai naujiena, nes per 4 metus
nebuvome komplektavę nei vienos grupės iš po vidurinio ugdymo. Kita naujovė, kad startavo projektas automechanikų mokomosios bazės atnaujinimas. Ir jau šiais mokslo metais pradėsime remontus automechanikų dirbtuvėse, kitais metais pirksime įrangą ir tokiu būdu mūsų moksleiviai, besimokantis automechanikos specialybės, įgys pačias naujausias žinias ir tuo pačiu susipažins su naujomis technologijomis, bus įsigyta nauja įranga. Tai tuo pačiu, dar jeigu kalbėtumėm apie naujoves, tai šiemet pirmi metai, kai mūsų mokykla komplektavo bendrojo ugdymo klases 9 ir 10 be profesinio mokymo. Ar dar priimate moksleivius, jeigu taip, tai kokias specialybės? Šiaip dar priėmėme moksleivius į 9 arba 1 gimnazijos klasę, priėmėme į 10 arba 2 gimnazijos klasę, taip pat priėmėme į pirmą kursą, tai būtų pagal specialybės į tarptautinių vežimų vairuotojų ekspeditorių, yra likusi laisva viena vieta, į virėjų 4 vietos yra laisvos ir turime apskaitininkų, kasininkų ir automechanikai. Jau baigėsi tradiciniai Šiluvos atlaidai. Didžioji dalis maldininkų ir piligrimų tikriausiai atkreipė dėmesį į tai, kad ženkliai sumažėjo išmaldos prašančių. Didžioji dalis maldininkų ir piligrimų tikriausiai atkreipė dėmesį į tai, kad ženkliai sumažėjo išmaldos prašančių. Nežinia, kiek tiesos yra kalbose, kad nuo bazilikos iki koplyčios elgetauti yra uždrausta. Tačiau, kad dar gyva tradicija atlaidų metu aukoti, patvirtino ir eilę metų Šiluvos atlaiduose prekiaujančios moterys. Mažiau. Ar čia neleidžia jiems visiems tu sėdėti, ar jie... Kiti išmirė, gal jie uotė naujį, da, gal nestok. Verslą gal nedaro, čia tos visas, kiek matau, tai jau čia su laždikėm, tokias tikrai jau nedirbančias, negalėtų dirbti. Gal viens kits koks įsimaišęs. Nu, taip atrodo nieka. Gal jos pagerb paskiau, bet nežinau. Tai kai jos dabar čia nieks taip į namus jų nenori priimti, jos mėg daržinėse, kur kas priėmi, kambarisgi jų nepriėm, šalnius čia per visą savaitę. Čia šalni, jeigu da ors geras gerai, o paskui kur mėgt, kur kokiuose daržinikėse. Bet jie čia nevietiniai? Ne, nevietiniai. Nu, ten yra pora iš poradžių, kurios geriančios, o čia tai va, ta moteris labai nukentėjusi sausio 11-ąją padarė inksto operaciją, palika skalpelį Kauno onkologinės ligoninės chirurgas. Bet tokių, kur anksčiau būdavo tik tai, nėra dabar tokių, tikrai nėra. Žmonės gal iš bėdos, gal iš nelaimės, nu yra pora keletą, bet nedaugiau. Ne. Ar aukoja žmonės? Aukoja. Tikrai aukoja, ką aukoja, tai žmonės aukoja vis tik tai. Ypatingai galiu pabrėžti, kad labai aukoja žydų tauta. Tai yra, atsiprašau, čigonų. Jie pas juos matė kraują įaugę. Mes gal biskutėlį, gal santūresni, bet čigonai, tai yra pareiga, nu pat mažuliuko iki vėlį. Ir tokie labai pat tikintis be galo. Ką aš anksčiau vat, kažkaip tai net negalvojau, būdama Šiluvoje per tiek metų aš labai daug čigonų tauta tikrai yra tikinti ir netgi savo laiku mačiau kaip vieną čigonę, nu koplyčiaus keliais atėjo iki bazilikos, atėjo aplinkų ir verkė. Pučiuotama, sakė, aš turiu pasimelsti, aš kaip numirsiu, kad ir už mane melstus, o taip. Be abejo, nuo senų laikų vieniems aukų prašyti būdas pragyventi, kitiems tiesiog lengvi pinigai. Bet kad kalbintos moterys netryško geronoriškumu, irgi faktas. O tai kodėl jūs nenorit pabendrauti? Tai mes tik paklausti norėjom, kaip sekės. Nesupratau, ačiū labai. Labą dieną, ponės, skanaus. Pašnekint norim. Paklausti noriu. Aktyviems žmonėms nėra laiko senti. 2012 Europos vyresnių žmonių aktyvumo ir kartų solidarumo metai. Daugelį mūsų baugina senatvė, kai imame dvejoti, ar rasime savo vietą visuomenėje. Tačiau net ir sulaukę garbingo amžiaus galime likti naudingi visuomeniai ir iš gyvenimo imti dar daugiau nei anksčiau.
Šiemet kovo mėnesį Raseinių švietimo centro iniciatyva įkurtas trečiojo amžiaus universitetas. O šiandien, nors ir ne rugsėjo pirmąją, Raseinių trečiojo amžiaus universiteto mokslo metų pradžios šventė. Labai aktyvus, tikrai nesitikėjom tokio aktyvumo. Kaip matot, šiandien mes randamės šitoj gražioj savivaldybės didžiojoj salėj, kurioje vesti mokymų senioram universitetui naudotis šią salę sudarė galimybę Raseinių rajono savivaldybė. Mes labai dėkingi. Salė talpina 70 žmonių, bet universitetų klausytojų skaičius, kaip matote, jau viršė lūkesčius. Šiandien jau turime 110, per teigiamai susirinkimą pareiškė norą mokytis 56 klausytojai, taip kad iš tikrųjų tikrai tas sudėbėjimas yra labai didelis ir aš švietimo centro vardu tikrai noriu pasakyti, kad labai džiaugiuosi aktyvumų senjorų, labai džiaugiuosi tuo, kad mes galėsime įgyvendinti mokymosi visą gyvenimą strategiją, kad galėsime padėti vyresnio amžiaus žmonėms integruotis į visuomenę, būti atviriem, bendrauti. Tikrai vyresnio amžiaus žmonėms šito labai reikia. Idėja pati tai kilo, ją iškėlė rajono švietimo centras. Ir ją subrandino per keletą net metų. Pirmiausia, savo renginiais gražiais, rugsėjo aidas, tiesiog priviliojo žmonės senyvo amžiaus. Ir visi supratome, kad galim burtis į tokią bendruomenę, kuri vadinama, žinoma, trečiojo amžiaus universitetu. Ir galime dar truputį plėsti savo žinias, mokytis, lavintis, bendrauti, dalintis savo patirtimi įspūdžiais. Tai mes mokytojai, buvę mokytojai, dabar pensininkai, senjoros, pritarėm šitam pasiūlymui švietimo centro. Suprantame, kad čia juo to universitetu rūpinasi ir švietimo centras, ir švietimo skyrius, ir rajono savivaldybė. Ir meras, gerbiamas Remigijus Ačas, tam skiria dėmesį. Žodžiu, o mes pasiryžę būti gerais studentais, lavintis, mokytis ir reiškime didelį dėkingumą tiems, kurie iškėlė pirmasias idėjas. Gero, nėra nieko blogiau, kaip jaustis niekam nereikalingai. Todėl džiaugiuosi, kad vyresnio amžiaus raseiniškiai domisi, siekia naudų žinių. Tai paskatino trečiojo amžiaus universiteto tau filialą įkurti ir Raseiniuose. Viliuosi, kad universiteto tau dėka kai kurių senjorų gyvenimas taps šviesesnis ir prasmingesnis. Respublikoje sėkmingai gyvuojantis per 23 amžiaus universitetų ir gausa studentų rodo, kad mokytis drauge tarp seniorų mėgstamų laiko praleidimų. Susibūrę į mažą šviečiamąją kultūrinę bendruomenę, jūs turėsite galimybę ne tik toliau sėkmingai siekti žinių įvairiose srityse, bet ir pamatyti tai, ko dar nepamatėte, pabendrauti tarp savęs, susitikti su įdomiais žmonėmis, kartu leisti niūrius rudens ir žiemos vakarus. Mokslo vėlesnėme amžiuje verta siekti dėl daugelio priežasčių, juk naujų dalykų sužinojimas vyresnio amžiaus žmogaus gyvenimą ištraukia iš rutinos ir nuobodulio, bei gali padaryti jį tokiu pat įdomiu, kaip ir jaunystė. Linkiu Jums geros sveikatos, dvasios ir svajonių išsipildymo.
Didėjant vyresnio amžiaus gyventojų skaičiui, vis dažniau tenka išgirsti kalbas apie senyvų žmonės kaip apie naštą dirbančiam jaunimui. Iš tiesų, vyresnio amžiaus žmonių vis daugėja, tačiau jie nebūtinai turi tapti našta. Siekiant skatinti aktyvesnį senjorų gyvenimo būdą, 2012 metai paskelbti Europos aktyvaus senėjimo ir kartų solidarumo metais. Europos Sąjungos šalys skatinamos įvairiomis priemonėmis suteikti vyresniems žmonėms galimybę visavertiškai dalyvauti visuomenės gyvenime, norintiems ir galintiems sudaryti sąlygas dirbti, suteikti galimybę užsiimti savanorišką veiklą, sudaryti sąlygas vyresniems žmonėms gyventi savarankiškai, tam pritaikyti būstus, infrastruktūrą, į tai priemonės ir transportą. Šį kartą informacijos tiek. Dar kartą mes jums norime priminti, kad mūsų naujausias žinios jūs pasiekia kiekvieną darbo dieną 18:00. Na, o tiesioginiai eteriai taip pat šiek tiek ankstinasi ir laidas matysite 18:30. Dėkojame, kad esate su mumis.